Sveiki draugai, vėl prie vandens, dar vienas puikus savaitgalis, nuostabus oras, yra tikrai šilta, beveik 7 val. Vakaro, penktadienis, be 23 šilumos, bet džiaugiuosi esančių gan stiprių vakarų vėjų, šiandien ryte nulijo, iki sekmadienio temperatūra neturėtų pernelyg kilti, tik sekmadienį 29 pranašauja, tai iki to laiko turim galimybę pagauti karpį. Esu šitam ežere. Čia sulankęsis 2 kartus, po vieną trumpą naktį. Vieną kartą finalizatoriai pratilėjo, o kitą kartą vieną mažylį pavyko pagauti. O trečioji meškerė, kur buvo krill ir plium, būtent lengvintas maseliukas, visgi paryčiais, visai neseniai, sugundė beveik 7 kg. Gražuolis tikrai atidavė savo daug jėgų, priešindamasis, bet džiaugiuosi, kad visgi pavyksta man su juo papozuoti. Opa. Tuo metu žvejojau būtent ten gale, dabar ten vaikinukas gaudo, jaunuolis, kuris kaip tik atvykus buvo pagavęs mažiuką karpiuką, gaudo fideriu, sakė žuvis aktyvi, tai labai džiaugiuosi tai girdėdamas. Šįkart pasirinkau ežero vidurį, nes ir kibimą tuomet turėjau čia maždaug iš vidurio, dabar nesimato, yra toks pulduriukas, ten kiek kitoks dugnas, nes šiaip vyrauja 1,20 m gylis, dumblas, tai vėl bandysiu greičiausiai dėti lengvus švinukus, 40-50 gramų, ir greičiausiai taip pat teks panaudoti ilgus pavadėlius, dar žvejybos metu, manau, eksperimentuosiu, bet kokį vieną, tai tikrai jau nuo pat pradžių guldysiu į vandenį. Turim geras tokias 3 nepilnas valandas, kol sutems. Darbų tikrai nemažai. Reikia pasistatyti viską, įsikurti, kaip sakant, susirasti žvejybos taškus. Jeigu čia bus netoli, tai naudosiu raketą ir mesiu iš rankos. Bet vieną taip ar taip galvoju, galbūt plukdinti kitą kraštą, o jeigu tas jaunuolis išeis, anakart ten plaukiant link tų medžių buvau radęs šiokią tokią duobelę su kiek kietesniu dugnu, tuo metu ten kibimo neturėjau, bet turėtų omeny tokį spotą tikrai verta. Ką? Mažiau kalbų, daugiau darbų. Atėjo laikas pasidaryti jauko, taškus atsiradau, kaip ir sakiau, čia vat tiesiai gan prieš save apie 40 metrų darysiu tašką, žvejosiu šiek tiek šalia taško ir už taško, jaukinsiu tarp maždaug tų 2 meškerių, tai 1,20 m, šiek tiek gilesnė vieta ir lengvai kietesnis dugnas. O kitą tempsiu su laiveliu link medžio į patį galą, tai maždaug meškerės jau visgi dėlios eglutės principų, bet ten irgi žuvis gali ateiti iš kanalo, taigi ten jau kiek virš 100 metrų atstumu, bet irgi lengvai kietesnis dugnas, tikiuosi tai padės. O dabar ką? Pereikim prie jauko. Jaukui naudosiu
krill paletės. Tokios gan stambesnės. Pilsim jau. Čia vidury bombinsiu. Jau aišku, toks atstumas gerai ranką pamankstint. Šiek tiek įdėsim tokių mikso paletyčių. Smulkesnės, šiek tiek stambesnės. Dėsim taip pat ir šiai žvejybai naudosiu Fish Robin Red boiliukus, tai tirpukus ir paprastus, dėsiu juos pjaustytus, kadangi dėl to dugno, kad jie nesusmenktų. Šiek tiek, aišku, dėsiu ir čelų, bet tai padarysiu kiek vėliau. Taip pat vėliau pridėsiu ir kanapę su tigru. Turiu šiek tiek paraštų. Rytoj apie pietus, kitai nakčiai bandysiu didinti grūdinės kultūros kiekį, taip eksperimentuoti, turiu užsimerkęs, rytoj virsim. Taigi kanapės ir tigrą įdėsim irgi kartu su boiliukais kiek vėliau, nes pradžiai paletės užmirkysiu amino miksu ir leisiu šiek tiek pastovėti, kol susidėsim masalus. Paletės brinksta, galim pereiti prie pavadėlių ir masalų. Taigi, apie masalus ir pavadėlius. Vieną naudosiu, tai tokį standartinį, sakykim, tai ilgumo bandysiu. Tai būtų Fish Robin Red su Classic Shellfish geltonu būtent popiku. Jis čia keliaus į vidurį. Šalia jo gulsis jau vienas ilgas pavadukas, taip, tarp 40 ir 50 cm, vėlgi Fish Robin Red, šį kartą su Pure Fishu popiku, o kur su laiveliu plukdinsiu, tai vėlgi, kaip sakant, dėl atsargos irgi dedu iškart pirmai nakčiai ilgą pavadėlį, Fish Robin Red su garlic popikiuku, 2 spalvų. Taigi, vat, tokios kombinacijos pirmai nakčiai, o rytoj žiūrėsim pagal žuvies aktyvumą, kažką gal pakombinuosim ir matysim, gal su kokiu popiku pažeisim. Kol kas tiek, užbaigsim jauką ir reikia mestis meškerės, nes saulė jau nusileido, o dar viskas ant kranto. Paletės pabrinkom, dedam Fish Robin Red cielus ir pjaustytus boiliukus, tiek paprastus, tiek tirpukus. Po to dar gal ant viršaus pakobrinsim. Šiuo metu jau įdėsim ir tigro su kanapė. Ir ką? Mažas konservuotų kukurūzų. Niekad dar nepamaišė. Biškį nupilsim, tiek skystalo nereik. Išsimaišom. Štai tokį skanėstą pateiksim šiandien. Taigi nebėra ko laukti, reikia darbuotis.
Na ką, meškeris sėkmingai sumestas. Yra beveik 10 valanda vakaro. Saulė nusileido. Telieka sulaukti kibimo. Į tašką sumečiau apie 15 gerų spondelių. Pradžiai, manau, tikrai užteks. Su laivuku tai tiesiog kiek nusiplaukdino tiek, galvojau gal papildomą daryti plaukdinimą, bet pirmą pažiūrėkime, ar iš vis kažkas atsilieps į juos. Ką, liko šiek tiek pasimėgaut vakaru. Šį kartą palyginus su praeitais kartais tikrai nesimato tiek karpių šuolių. Matos, kad žuvis juda, kažkas maitinas, kaip sakant, paviršių, bet tokių šokimų virš vandens ir tekštelėjimų tikrai dar kol kas nematyti. Mačiau vieną tokį tiesiog pasirodymą kiek. Bet tikėkime, jie yra dugne ir maitinsis mano pasiūlytais masalais ir jaukais. Dar šiek tiek pasėdėsim, pastebėsim vandenį. Ir į ką, susitiksim jau rytoj iš ryto, niekur nedinkit. Tai trūks tik akimirką, užsidėkit pirštą, užsiprenuokit kanalą prie to paties. Yra žiūrinčių, bet tikrai to nedariusiu, tad padėsit ir man, ir savo. Turiu beveik 1000, padėkit jį man pasiekti. Ir laukiam. Tai ir labas rytas, prabėgo pirmoji naktis, ganėtinai ramiai, bet netuščiai. Naktį pasigirdo pavieniai šuoliai jau karpių, ryte irgi rodė, bet tik dar gan lengvai. Po truputį kyla vėjas, pakilo jau saulė ir apie 7:30 ryto. Naktis tikrai drėgna. Rasa nukrito ir gan stipri, atrodo lyg po lietaus. Bet apie 4:30 ryto sulaukiau kibimo ant dešiniausios meškerės, kuri užtempta su laiveliu į toliau esantį tašką už 100 metrų maždaug. Taigi karpiukas susigundė ten buvusią Fish Robin Red ir Garlic viršūnės kombinacija. Nėra pats didžiausias, dar nesvėriau, jį tik įdėjau į laikymo maišą, bet netrukus mes jį ir apžiūrėsim. O dar kitas dalykas, tai kadangi senosios svarstyklytės jau buvo apsuktos vieną kartą, pasigerintas asmeninis, tai reikia įsikelti naują tikslą. Naujas tikslas yra apsukti šias svarstyklės, 27 kg. Po truputėlį kersim kartelę, bet gražios, prologi pirmas svarstyklytės, tikrai nebrangios. Ir laikas išbandyti, tai apžiūrėti žuvį. Beveik 7 kg karpiukas, kuris pabuvojęs maiše tikrai spėjo pailsėti. Tad jau pagydžiau
jau pagydžiau. Greit aš jį jums parodys. Greit aš jį jums pasistengsiu parodyti ir žinoma jį leisim atgal. Taigi, štai jis. Štoks jis. Ilgas, gražus žvynis. Tikrai kovingas. Dėl to pratekančio kanalo, kuris jungia tiek vieną, tiek kitą šio tvenkinuko dalį, ežeriuko. Tai manau, jie dėl to tik stipresni. Greit pasidarom nuotraukėlę ir paleidžiam. Šeštadienis įsibėgėja, yra 10:30 ryto vis dar, jokio daugiau veiksmo, mačiau porą karpių nosių iškištų, bet šiuo metu vanduo tikrai nurimęs, žuvies aktyvumą nematyt, nors pietvakarių vakarų vėjo kryptis stiprėja, tai nusprendžiau pakeisti taške esančias kombinacijas. Tolimajam taške taip ir paliksiu, kad dabar čia nepertimpinėt, o ir ten nėra, kaip sakyt, pašerta daugiau, pajaukinta. Čia arčiau dabar irgi nejaukinsiu, iš ryto kaip dar keletas pompų įmečiau, galbūt padirbėsiu dar šiek tiek su kobra, po to per pietus jau įsivirsiu šviežių tigrų ir kanapės, o dabar idėja yra išbandyti vėlgi 3 tokius lengvai balansuotus plastikinius kukurūziukus ir Ronį Rygą su popiku, su slyvos popikiuku šį kartą. Tai va, kokias 2-3 valandėlės prie taško palaikysiu šias kombinacijas. Reikia paieškoti, pažiūrėti. Kol kas švinukus palieku visgi 70-80 gramų. Tik tolimajam taške dienos metu laikysiu bent kol kas dar ilgesnį pavadėlį, ant jo ir užkybo. O čia va tiesiai, tai turėjau tokių pyptelėjimų keletą, būtent ant tos meškerės, kur irgi yra ilgas pavadėlis. Nežinau, tai dėl to nematydamas didelės kažkaip problemas, galbūt padės surastas šiek tiek kietesnis dugnas, tai dėsiu vėl maždaug standartinius, apie 20 cm pavadėlius ir tikiuosi, tai atneš dar kibimo ir dieną. Sulaukiau kibimo, deja, tai ne karpis, greičiausiai buvo karšis arba lynas, prie kranto atsikabino, bet tikrai nekovojo kaip didelė žuvis. Užkibo būtent ant Ronį Rygo, ant slyvos, o dabar slyvą keičiu į fish pineapple, bailiuką. Kaip matėte, dieną smulkmė tikrai juda. Bailiukus nudaužo, tai tenka persimetimai.
Dar viena žūklė atėjo prie pabaigos. Liko susirinkti daiktus. Pasikeitė vėjo kryptis. Dingo visas žuvies aktyvumas, kuris dar buvo matyti iš ryto. Saulė taip pat kyla į viršų kartu su temperatūra, daros tikrai karšta. Galimai tai įtakoja paskutinės kelias savaitės tą žuvies neaktyvumą, nes bandau kiekvieną savaitgalį, porą kartų buvau irgi naujose vietose, apart karščių daugiau nieko rasti nepavykdavo. Šį kartą irgi visada, aišku, tikėjimas yra maksimalus. Pagauti žuvį yra jau gerai, bet tikrai nemeluosiu, tikėjaus geresnio rezultato. Šįryt vėlgi turėjau kibimą, apie 7 ryto. Deja, ten pasirodo tolimam taške yra kliuvinių, nes po to iš ten dar pagavau karšį. Jis kartu su šaka ir jautės, kad buvau įsikabinęs. Tai taip pat ryte, kuomet kovojau su karpiu, nes tai jautės, kad tikrai priešininkas daug rimtesnis. Irgi kelis kart kažkur vis valas prašoko, kol galiausiai žuvis kovos viduryje atsikabino. Deja. Taigi toks rezultatas. Neaišku, kas jam neįtiko. Ar pašarai, ar masalai, nors kombinacijų tikrai buvo išbandyta daug. Nuo kukurūziukų, tigrinių riešutų, popikų, skęstančių vien, tai, kaip sakant, patys suprantat, laiko ant kranto yra nemažai. Kaip sakant, žuviai per prievartą kabliuko į burną neįkiši. Kai ji nesimaitina, tai ji nesimaitina. Taip kad, spauskit pirštą, prenumeruokit kanalą ir sakau jau ate, susitiksim kitą kartą. Čiau!